Šeštadienį Panevėžyje Birutės gatvėje šalia seklyčios prie Uosio suskambo daina. Mieste vyko koncertas pleneras, šimtmečio dainų šventei paminėti, skambėk daina nutapyta. Panevėžio miestų ir rajono tautodailininkų asociacija nusprendė paminėti dainų šventės šimtmetį. Ir tą progą sugalvojame padaryti paprasčiausiai plenerą, patapyti susirinkus. Bet nusprendėme, kad tapant duotų mums impulsą kūrybai pasikviesti daugiau ansamblių, folkloro, chorų, kurių skambant muzikoj erdvėje mes galėtumėm tapyti lietuvių liaudies dainas. Iš to ir kyla šita idėja surengti šitą gražią šventę. Labai džiaugiamės, kad seklyčia prie Uosio nusprendė su mumis bendradarbiauti ir priimti į savo gražią pievelę pačiam Panevėžio centre. Šitaip ir nutiko ta idėja, kuri dabar pildosi. Programoje dar nusprendėme įtraukti ir tautodailininkus, kurie vykdo edukacijas. Tai ir juostų pynimas, ir medžio drožimas, ir keramikos amatai, ir vilnos vėlimas. Todėl susirinkę ne tik tai gali klausytis koncerto, bet ir prisiliesti prie mūsų tautodailininkų, prie mūsų senolių amatų, susipažinti su jais iš arčiau. Taip pat pakvietėm dar vaikam pramogams batutą, kad vaikai atėję su šeimom turėtų kur pasidžiaugti. Taip pat labai džiaugiamės, kad prie mūsų prisijungia ir visuomeninės bendruomenės. Tai Pušaloto bendruomenė, Liekupio bendruomenė, neįgaliųjų organizacija mums parėmė savo palapinę. Taip pat džiaugiamės, kad prie mūsų prisijungia ir ukrainiečiai, kurie taip pat svečių teisėmis pas mus pasirodymą turės. Plenere šimtmečio dainų šventei paminėti dalyvavo gausus būrys meno kolektyvų. Labai smagu, kad mes Panevėžyje būtent tokioje gražioje erdvėje ir turim tokį renginį. Tai iš tiesų džiaugiamės, kad susirinko nemažas būrys, ne tik tai iš Panevėžio miesto, iš Panevėžio rajono, bet ir yra iš kitų miestų ir rajonų atvykę, bei miestelių atvykę žmonės, kurie domisi šituo mūsų renginiu. Na, o mūsų programoje yra iš ties numatyta nemažas, sakyčiau, repertuaras. Tiek mūsų renginį pradėjo kanklininkės, ir koncertavo ką tik vokalinis ansamblis Miltelė ir šiuo metu koncertuoja berniukų choras ir dar turėsime ir kapelos koncertuos ir dar dainų nemažai turėsime ir labai gražu, kad pas mus įvairiuose renginiuose dalyvauja ir įsijungia renginius mūsų kaimynai ukrainiečiai. Tai va turėsime ir dar ukrainiečių gražią programą. Buvom pakviesti jau senokai į šį renginį. Aš manau, kad labai geras renginys. Tuo labiau, kad ir oras labai geras. Ir iš tikrųjų mes paruošėm 4 dainas. Jas atrinko pati organizatorė, vadovė. Ten bus pirmoji daina mūsų brangiausios spalvos. Galima piešti 3 spalvę. Toliau balnuokim broliai žirgus, nes matot, situacija tokia vos ne karo stovis. Taip, Sek sesutė žalią rūtą. O čia mes kalbėsim apie tai, kad, kad neliktų bolševikų ir kad nebūtų atėjūnų. Vat mūsų dainos žodžiai tokie bus. Na ir pabaigoje linksma tokia daina Benjamino Gorbulskio ir Alfonso Bukanto daina Vynas ir velnės. Pasak organizatorių, tokios šventės yra tautos vienybės simbolis, o kiekvienas dainos žodis, garsas, melodija dar labiau stiprina lietuviškąjį identitetą. Todėl šventėje dalyvavę dailininkai tapė dainas. Žvirblelis karkluos. Yra tokia sutartinė, šiaip jau. Gal gali padainuoti? Oi, ne. Aš skaičiau, bet žodžių neatsimenu visų. Džim žvirblelis karkluos, ko ne vietoj sudėjai, sustukai lizdelį. Toliau neatsimenu, žinokit. Dar tik tai pradžia. Ir ką mes pamatysime, kas... Snaudžia malūnas prie kelio. Nu, dar malūnų užuomina. Ir čia saulėlydis. Bus dar tik tai spalvos kažkiek. Balnokit broliai žirgus, reiks karaniuoti, paduok sesutę kardą, reiks priešą kirsti. Tai va, bandom tą išreikšti. Karžygys, mergelė, išlydė į karą
ant žirgo, grinai lietuviškai. Piešiu medžius. Čia pagal kažkokią dainą? Kažkaip skamba galvoje medžiai be lapų. Piešiu žirgo galvą, aš papuošiu pinavijom. Čia iš Pilėno operos. Kodėl būtent pasirinkot šitą? Man patinka tokia daina. Žirgus mėgstu labai. Renginio metu Seklyčios Privosios skulptūrų parką papildė 2024 metų simbolis drakonas. Tai menininko Rimanto Kielos meninė kompozicija. Turėsim naują Panevėžy skulptūrą. Kadangi drakono metai prasidėjo jau vasario mėnesį, tai čia bus naujas drakonas, naujas Panevėžio akcentas. Čia labai nuostabi aplinka. Tai gal pavyks padaryti tokį rimtą parką. Jau dabar skaityk yra 5 skulptūra atsistojo. Jau 4 pernai pastačiau, šiemet jau 5 ir tas skulptūros su kiekvienais metais didėja. Pradėjau nuo mažų čia vabaliuko, dabar kokiu 8 metrų drakonus. Kadangi Facebook'e paskelbiau, kad trūksta truputį bidonų, tai net Genovaitė iš Biržų 9 atvežė vieną rytą ankstyvą. Iš Telšių netgi kursiokas 3 bidonus atvežė. Nepatingėjo pravažiuoti tokį kelią, kad pakliūtų į skulptūrą. Šitas drakonas turėjo būti kaip ir iš tų senų puodų, bet pasižiūrėjau, neįmanoma vien kojam, sunaudojau apie 30 bidonų tų puodų. Tai kadangi Rusijoje radau gal 9 bidonus iš anksčiau sukauptus, tai teko dasirinkti tik tai iš draugų pažįstamų ir pasidarė kūnas. Jeigu šeimininkas leis čia tą teritoriją toliau užsiminėti, tai bandysim plėstis. Šventė džiaugiasi ir joje dalyvavę Panevėžio miesto savivaldybės tarybos nariai. Tikrai labai džiaugiamės, jog Panevėžyje yra įprasminta ir įamžinta dainų šventės 100 metų jubiliejaus šventė. Visai tokiu labai netikėtų formatu, kuris yra per tapybą mūsų garsios ir gražios asociacijos Pantautodailė. Labai džiaugiamės jų aktyvumu, tikrai šventė nuostabi. O šventė, dainų šventė, tai turbūt yra mūsų visos tautos identiteto pavyzdys, kaip mes galime lietuviai susivienyti ir nuostabiai puoselėti savo tradicijas. Pirmiausia, noriu padėkoti organizatoriams Panevėžio miesto rajono Tautodailės asociacijos projektų vadovė Jūrai Butkevičiūtei už gražią iniciatyvą. Tikrai tokia iniciatyva ne tik vienyje bendrystę ir kolektyvą, tai tiesiog suvienyje žmonės ir dalyvauti šventėje ir pamatyti, kokie mieste yra kolektyvai, ką aplamai veikia tautodailininkai. Tai linkiu tikrai gražios šventės ir gražios popietės. Šventė, koncertas pleneras šimtmečio dainų šventėje paminėti Skambėk daina nutapyta, dalinai finansuojamas Panevėžio miesto savivaldybės. Labai dėkoju taip pat rėmėjams. Tai yra Panevėžio miesto kultūros centras, tai yra dienraštis Sekundė, tai yra visų pirma Panevėžio miesto savivaldybė. Jinai dalinai finansuoja šitą renginį. Todėl labai smagu, kad įsitraukia žmonės vis naujas veiklas mieste ir kad randame kuo daugiau užsiimti.